Sveiki visi žiūrintys laidelę Žvejo kelias su Ričardu. Taip, draugai, šios dienos žūklė pas mus bus pakankamai sausa, kadangi, kaip matote, aplinka pas mane tokia. Mes ne gamtoje, tai mes parduotuvėje ir šiandieną mokinsimės suvinioti pintą valą. Kaip reikia suvinioti pintą valą teisingai į būgnelį. Aš jums papasakosiu, parodysiu, paaiškinsiu keletą variantų. Nu ką, draugai, o dabar žiūrime, kaip teisingai vinioti pintą valą. Šiuo momentu, ką aš turiu, tai aš turiu pintuką 6 metų naujieną, Maveris, 8 gijų. Gamintojas, kaip teigia, tai tipo labai teisingas, nu teisingas, storis jo, skęstantis. Nu mes pamatysim, mes jį patikrinsim. Ir įsiaiškinsim. Aš viniuosiu ir viniuosiu ne vieną babiną, aš ant jo. Tai va, ruošiame sunkius įrankius. Taip, viniuosimės ant Maverio Darkside rytelės. Tai yra surfinė rytė. Principe tikrai labai gera kaina. 85 eurai. Naudosime mes ją feederiui. Jinai žymiai didesnė negu eilinė fiderinė rytė 5000. Nu čia kaip kokių 6,5 aš pasakyčiau iš tikrųjų. Jie skirtingai klasifikuoja tenais jūrinė žūklė ir fiderinė. Bet hebrai yra išbandę ir sako labai gerai tampa svoris. Tai va dėl to aš irgi paėmiau šitą rytelę. Netgi du variantus susidėsiu ant sunkesnių fiderių. Ant 3,90, 4,20 užsidėsiu. Susiviniosim valą. Dar, dėl valo pasirinkimo, nu, principe, kas negaudė būtent su pintuku, pirmą kartą bandysite, šiaip rekomenduočiau dėtis 0,12. Jisai toksai truputėlį toks, kaip čia pasakyti, atsparesnis daugiau trinčiai. Aišku, rekomenduoju dėtis 8, 8 gyslų, jie yra mažiau triukšmingi, sakykime taip. Jie nu, nezirzė, nezuzė stipriai taip, kaip užsidėjus 4 gyslų valą. 4 gyslų labai per ausis eina. Aišku, piniginio atžvilgių vėlgi ten ketvirtas yra pigesnis, 8 yra brangesnis. Visą laiką, vienareikšmiškai. Nes 8 reikia truputėlį daugiau darbo įdėti, plus jisai būna ten padengtas kažkokia tai medžiaga specialiai, jisai žymiai slidesnis. Ir viskas su juo gerai. Nu, hebra, kaip be būtų, amžino valo tikrai nėra. Mano nuomonė, kas intensyviai žvejoja ir jeigu atlaiko vieną sezoną valas, tai labai gerai. Jį dar galima kitais metais tiesiog paimti ir apversti, pervinioti iš vieno į kitą galą. Nes viskas dyla pagrindė pradžia, jeigu jūs daug valo nenupjaunate, nenutraukiate, jo pas jūs pasilieka. Jūs tiesiog paimate ir pervinėjate, kad būtų galas pereitų į priekį. Nes 150 metrų tai realiai dažniausiai yra viniojama. Nu, jūs niekada neišmetate 150 metrų. Ir ten tas pats galas, jis ten praktiškai guli naujas kaip ledinis ir jisai niekad net išviniotas nebuvo, sakykime. O apvertus jau jūs gaunate priekyje šviežią teisingą valą. O tas toks pažeistas, kurio jūs jau nebenaudosite, jisai bus pačiam gale. Tai va, galima du sezonus, realiai galima žvejoti su to pačiu valu, tik tai jį po sezono reikia apsiversti. Nu, toks praktinis patarimas, kaip truputėlį sutaupyti kapeikėlės. Ir, tai va, pradedantiesiam sakau, 0,12, šiaip realiai bent jau, aš kalbėsiu tik apie save. Tikrai nenoriu kalbėti apie visus, nu, manot, čia grinai mano nuomonė, asmeninė, iš praktikos. Aš sakykime taip, aš naudoju asmeniškai 0,10. 0,10 naudoju ir tolimiem metimam, ir srovėje. Stovinčiam vandeniui naudoju 0,08. Pintukas. 8 gyslų. Ir dar vienas toksai pastebėjimas, nu, tiksliau sakant, patarimas. Daleiskime stovinčio manį, nu, ant 3,30, ant 3 metrų vat pikeriuko. Taipogi, įmu 150 metrų valą, bet aš niekada jo nenaudoju. Viso. Aš jo viso nesuvinioju į babiną.
Nu, nes nereikalinga, kam naudoti be reikalo balą, sakykim taip. Nu, toks patarimas vėl, kaip sutaupyti truputėlį kapeikos. Pusę valą užsivinioju, 75 metrai. Su pikeriukais dažniausiai, nu, maksimalus ten užmetimas iki 35 metrų. 75 metrų, va, pilnos akis konkrečiai. Tai va, galima vieną babiną tiesiog panaudoti ant dviejų ryčių. Ir viskas eigoje, papasakosiu, paskui parodysiu, kaip tie dalykai darosi, kaip suvinioti teisingai valą. Pradedam nuo to. Tai va, draugai, dabar. Taip, imame valą, padarome kilpą, paprastas mazgas, paprastutis. Užtraukiam, galiuką nukerpam, paimam valą, prakišam per vieną žiedelį. Dabar mūsų kilpą, žiūrėkit, padarome dar vieną kilpą, kilpą į kilpą, ir turim tokią didelę kilpą, čia mūsų pagrindinis valas. Užmauname ant rytės, įtempiam ir viskas. Ir pradedam vinioti hebrą. Bet kaip mes viniojam? Valą metame į kibiriuką. Kibiriukas ant žemės. Pliumpt. Čia pas mus gausis dabar sausas, įtemptas viniojimas. Imame katalogą. Atverčiam panašiai per vidurį. Ir užverčiam. Valas lieka viduje. Pasidedam ant žemės, ant viršaus dar ką nors uždėsime. Ir bus įtemptas. Matot, kaip sunkiai traukiasi. Valas eina tiesiog per katalogą. Ir pradedam vyniot. Ką mum duoda? Mum duoda tempimą. Dėl to, kad mes užspaudėme valą su, galima sakyti, knyga. Nu, hebra, nenaudokit knygų. Knygas reikia gerbti ir mylėti. Bet va, kažkokius katalogus, kažkokius žurnalus. Va, plimt ir viskas. Ir dabar sausai, gražiai, gerai viniojasi. Patikėkit, sveikatos net reikia įdėti į tą viniojama, nes įtempimas gaunasi tikrai normalus. Na ir va tai va, ant įtempimo tokio paimam ir susiviniojam valą. Niuansų čia, kaip pasakyti, tikrai didelių nėra. Visa esmė, kad į kibirą įmestą valą babiną, jinai nelaksto po kambarį, nebėgioja, neskraido. Per žurnalus praeinantis valas įsitempė, viskas. Mes jau susiviniojame. Ir jisai dabar labai labai tvirtai kietai susivinioja. Tai yra principe vienas variantas viniojimo, tai yra sausas būdas. Sausas, švarus, tvarkingas būdas. Truputėlį, nu taip, čia mano nuomonė, hebra, tik tai mano nuomonė. Aš manyčiau, kad yra vienas būdas dar geresnis. Nesakykim, kad šitas prastas būdas, čia viskas su juo gerai, bet manyčiau, kad būtų dar galima geriau suvinioti, jeigu naudotumėm šlapę viniojimo būdą. O tai reiškia. Principas panašus. Kibiras, tik tai į kibirą pripilam vandens. Įmetame valą,
Bet valą jau nereikia mums kišti pro žurnalus kažkokius. Tai per pirmą žiedą blimt, bimt ir viniojam. Ir sukame. Kadangi babina vaikšto po kibiro pilną vandens, susidaro ten pasipriešinimas, valas įsitempia, plius jisai šlapias, tvarkingiau gula ir įtempimas irgi gaunasi. Tikrai labai labai gerai susivinioja. Bet šitas būdas jau skirtas tikrai ne namuose. Nebandykite daryti to kambarį. Patikėkit manim tai. Viskas aptaškyta bus ir paskui nuo savo brangiausios gausite karatę stipriai turbūt, kaip ją reiks valyti. Tai va, žodžiu, šlapės viniojama būdas skirtas lauke. Galima lygiai taip pat netgi prie vandens žvejyboje. Nuo platformos atsisėdate savo į vandenį, bimt įmetėte ir suviniojate. Labai gerai viskas susivinioja, bet tik tai būkit geri, nepalikite ten tos bobinos plaukėti į pavadinį. Nu, negalima, gamtos šiukšlinti tikrai nereikia, pasikelkit, pasidėkit, išmeskit, nu, taigi nėra sudėtinga. Tai va kaip ir du būdai tokie būtų. Vienas sausas, švarus, tvarkingas, kitas šlapias, galbūt šiek tiek ir geresnis. Ir dabar truputėlį plačiau. Tai matote, šiuo momentu valas suviniotas tiesiog idealiai, tiesiog idealiai. 150 metrų man šitai rytei, va tai va, pasakiškai užtenka. Truputėlį toksai kantukas yra, bet jisai turi būti, negalima vinioti iki pat viršaus. Nes užmetimo atveju, jeigu truputėlį atpalaidosite valas, ir nusiviniot. Jeigu dar kažkoks kitesnis valas, tai jisai taip mik ir susisuks, vienu žodžiu, bus negerai. Kaip pasiekti tokio rezultato? Nu, kiti perkasi ten po 3, po 500 ir net po kilometrą babinas. Tai taip, ten vinėjot, žiūrit, stebite, va, o taip, gerai, čia viskas gerai. Jeigu jūs to nedarote, jeigu perkate 150 metrų, kas yra dažniausiai naudojama, arba 125, nu, būna ir po 100 metrų, nu, tikrai užtenka. Ir net ir 100 metrų. Nu, 150, sakykim, toks auksinis viduriukas, kurio tikrai labai būna per akis. Tai ką mes darom? Suviniojame valą. Galima vinioti ir į tas sekles babinas. Jokių problemų. Suviniojame. Lieka tarpas. Didžiulis tarpas lieka. Paėmėme monovalą. Monovalą geriau naudoti, plonesnį. Nenaudokite 0,3, 0,3, 5, 0,4, taip atrodo, kad čia greičiau susivinios. Ne. Kabra, nenaudokite. Kuo plonesnis apatinis valas, jis vadinamas bekingu. Kuo plonesnis bekingas, tuo tolygiau ant viršaus jėsų jūsų pintas valas, nes jis yra pakankamai plonas. Ir jeigu jūs privinėsit po apačią ten tokių storų bangų, ten 0,3 ar 0,5 kažkokio tai baisaus valo. Žuklės prekės. Žvejakelias.com. Žuklės prekės. Žvejakelias.com. Internetinė parduotuvė. Subalansuota fideliai. Žvejakelias.com. Tai va, chybra, suviniojame pirmiausia pintą valą ant viršaus, suviniojame taip vadinamą bekingą, kuo plonesnį monovalą. Aš rekomenduočiau taip monkiam naudoti max 0,2. 0,18, 0,16, 0,12, idealu. Priviniojate. Bekingą priviniojate iki pat viršaus, nu, paliekate porą milimetrų, jau sakiau. Tada, būgnelį nuimam, būgnelį į kibirą, imam lygiai tokį patį būgnelį, užsidedame, valą prakišame per pirmą žiedelį, bim, užviniojam, užsukam ir susukam. Ir persukame. Ir gaunasi taip, kad monovalas gaunasi apačioje, o viršų jūs turite idealiai, tiesiog turite susuktą pintuką. Tai va taip jūs susuksite pilną tvarkingą būgnelį. Bet tam reikalui reikalingi du vienodi identiški būgneliai. Su vienu tą padaryti jau sudėtingiau. Tikrai nepataikysite pirmą prisukdami ten mono ant viršaus pintuko. Tada jau reikia turėti daug pinto valo, vinioti iki pat galo, nusikirpai ir paskui neaišku kas ir kaip. Po apačio monkė
plonytė, ant viršaus pintuką 7-5 metrai artimom distancijom. Tolimom distancijai upiai, taip, visą 150 į babiną, kitą kartą netgi būna ir neužtenka. Jeigu užsirausite ant kriauklės kažkokios, tai nepeikite pintuką, hebra. Tikrai nereikia peikti, kriauklynas pjauna viską. Visus pintus, valus ir ketvertus ir aštunkės ir ką tik tai nori ir kaip nori. Dar priminsiu. Ketvertukas. Keturių gyslų valas, jisai yra tikrai stipresnis už aštuntuką, bet jisai riekalas, labai jau riekia, staugia, kai vynioji per žiedus, eina garsai tokie, kad dieve padė. Aštuntukas yra žymiai plonesnis, ta prasme atsiprašau, aštuntukas yra žymiai tylesnis, jisai švelniai gula, švelniai eina, dar jisai būna padengtas kažkokia tai specialia medžiaga, jisai žymiai slidesnis, su jo tolimesni metimai pasidaro, švariau, gražiau grįžta per žiedus, netai groja, žodžiu, nu, bet vėlgi, kas kaip ką galite, kaip sakat. Galima ir su to žvejoti, aštuntukas brangesnis, ketvertas pigesnis. Jūsų pasirinkimas kolektyvas. Tai va, šį kartą parodžiau du būdus, yra tikrai jų daugiau, variantų visokių sukimo, vieną ką norėčiau paminėti, nu, kaip būna hibra pasiema pieštuką. Bim, bim, vienas laiko, kitas vynioja. Tai labai neteisingas variantas, kadangi jeigu ant laisvo, laisvai sukasi, be įtampos sukasi, tas pintas valas, jis gali ir susivelti, ir mazgais, ir netolygiai pasikloti. Jeigu jūs prilaikysite su pirštais, galite nusvilti dagus, patikėkit manim. Vėlgi, susižalot galima. Jeigu bandysite prilaikyti pintą valą su pirštais, čia tai iš viso tragedija, hebra, nedarykite to. Pintas valas žiauriai plonas, aštrus yra ir gali mėsas perpjauti iki pat kaulo. Esu matęs asmeniškai, taip kad čia jau iš patirties. Man taip nebuvo, bet čia, žinokit, reikalas rimtas. Galit susipjausyti pirštus. Taip nedarykit. Na, yra paprastesnių būdų, va, katalogėliais prispaudėt savo, prasukot, viskas puiku. Į vandenį bimti įmetėte, prasukote, viskas puiku. Netgi dar geriau. Tai va, kol kas tiek, tokie patarimai, draugai. Žuklė buvo šiandien tokia. Bet vis tiek, mes šią savaitę dar važiuosime, būtinai aš važiuosiu, kadangi dabar oras neleido, bet čia ryt po ryt jau bus geriau. Ir kažkurią dieną išrausiu ir, manau, savaitgalį vidosas bus jau sužuvimi. Nežvino jums, draugai, dievo dėgos.